Girdi, mačiau tavo vyras susipenėjęs kaip kiaulė, blėt. Lovai jau čia pimpukas, tai nakui susitraukęs, ar jį ištraukė? Eik tu nakui, blėt, plaukai slenka, bet pohui nakui. Turkit man atsigerti dar devynės, nes išdžiuvo burna. Eik tu nakui, nebegerktų, blėt, paršas. Ką? Aš noriu nugerti, nes aš pavalgiau ir traškiną. Eik tu nakui, nebegerk, blėt, visai susipenėjęs kaip kalakutas nakui. Jo, geriau užvalgyk vynogių, nes bus tau visai jau pizda. Ką? Eik tu nakui, blėt. Tėvai, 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 daryk kažką. Tavo draugelį muša, pasižiūrėk. Tai nesąžininga. Au, ar lįs prie mano triušio? Au, ar lįs, sako, prie mano triušio? Nebelįsiu, tikrai atsiprašau. Aš norėjau paišdykauti, bet tai padariau ne savo noru. Au! Tėvai, daryk kažką. Nes aš taip negaliu žiūrėti, kad taip tęsiasi. Ką aš galiu padaryti? Aš kiaulą, nahui, storas, bliat. Aik tu, nahui.